Taigi, sveiki, esu Tautvydas, įmonės Geros padangos vadovas. Užsiėmam priekybą padangom, montavimu, balansavimu, viskas, kas susiję su ratais. Paprasčiausias būdas sužinoti, kokie išmatavimai yra tinkami jūsų automobiliui, tai jeigu jisai neperdažytas, tvarkingai viskas, atsidarius vairuotojo durelės, ant statramščio yra lipdukas su nurodytais dydžiais. Taip pat gali būti kai kurių gamintojų tie lipdukai sudėti ant degalų užpylimo dangtelio. Vienintelis, ką reikėtų žinoti, tai yra kokio spindulio yra ratlankiai, nes skirtingi tie patys automobiliai skirtingų komplektacijų yra komplektuojami su skirtingais ratlankiais. Nuo lapkričio 10 dienos visi Lietuvoje eksploatuojami automobiliai turi būti su žemynėm padangom arba padangos, kurios turi M plus ženklinimą. Tik niekada nepainiokit to M plus ženklinimo, nes jisai gali būti tiek ir ant vasarinės padangos, tiek ant žeminės, tiek ant universalios ir tiek ir ant dygliuotos. Šiaip ant visų žeminių padangų jisai yra, tik prie jo dar yra trikampyje snaigė. Tai va, nes žmonės būna, tą sumaišo, užsideda minkšto mišinio padangą, arba nuperka su tokia padanga, mato M plus ženkliuką, sako pas mane universalios. Taigi dabar apie pačias padangas, turbūt ne vienas profesionalus padangų pardavėjas universalių padangų mūsų klimato sąlygom nerekomenduotų, nes jų yra iš tikrųjų prastas sukibimas su apledėjusia danga, apsnigta danga, ilgesnis žymiai stabdymo kelias lyginant su minkštesnio mišinio padangom. Atitinkamai prastesni parodymai yra ir vasaros metu ant šlapios dangos. Senas yra posakis, kas tinka viskam, netinka niekam. Toliau, jeigu kalbant apie žemynės padangas, žinoma, reikėtų įsivertinti, kokiom sąlygom jūs daugiausiai važiuojate. Jeigu yra ekstremalios sąlygos, daug sniego, ledo, tenka anksti ryte važiuoti, kai keliai dar yra nesutvarkyti, žinoma, rekomenduojam minkšto mišinio padangas arba dygliuotas. Su dygliuotom yra vienintelis dalykas, reikia prisiminti, kad jos yra uždraustos daugelį Europos šalių, tame tarpe ir kaimininėje Lenkijoje, taigi iki ten jau jūs su jom nepateksit. Ir kitas dalykas, aišku, yra jų triukšmo lygis gan didelis. Ir gan prastas sukibimas su šlape kelio danga. Apie vidutinio kietumo padangas, jos turi pranašumą ant šlapios dangos. Jeigu keliai tokie, kaip sakant, gan neblogai tvarkomi, jo automobilis yra stabilesnis važiuojant didesniu greičiu, žinoma, jeigu nėra slidi ta danga. Ir kietas mišinys, kurio iš principo tikrai mes labai retai ir nenori jį žmonėm, ne tai kad siūlom, bet bandom atkalbėti, tai yra praktiškai vienintelis atvejis vietoj universalių padangų, tai vadinamų all season, geriau jau tada uždėti kietą mišinį, tai jis tikrai bus pranašesnis ant slidžios dangos nei ta pati universali padanga, nes žeminė padanga vis tiek jinai turės daugiau įpjovų padangoje ir tas yra pagrindas važiuojant slidžia kelio danga. Tikrai iš tikrųjų žiūrint padangą, vizualiai matosi, viena pusė yra nugraužta, reiškia, buvo blogas suvedimas automobilyje greičiausiai. Ir jau tokia padanga, jinai, jeigu ar viduriukas dar jisai kaip ir atrodo, dar yra kažkiek tai likučio, bet šonai yra visiškai nusidėvėję ir jinai netinkama ir jau nebetitinka reikalavimu, kad ją galima būtų eksploatuoti. Kitas dalykas yra išlaiptuotos padangos, tai yra dažniausiai dėl netvarkingos automobilio važiuoklės. Braukiant ranką arba į vieną pusę, arba į kitą pusę jaučiami tokie, kaip kliūna kažkas kabinasi. Šiaip jinai turėtų būti vientisa. Tai ir jinai matosi, jinai išdyla tokių kaip įstrižai, tai tas kelia ir triukšmą. Jinai pradeda tikrai garsiai kaukti. Ir iš principo mes jau rekomenduotumėm tiek tokį variantą keisti, nes tai nebus komfortiškas važiavimas. Ir apie restauruotas padangas, šiaip pas mus yra, iš tikrųjų, prekybos centruose sumatęs.
Labai labai mažom raidelėm būna ten kažkur pažymėta, kad jinai yra atnaujinta, bet ant jų visų yra užrašas retreat. Tai yra privaloma ir čia jau šito dalyko nenuslėpsi, nes būna žmonės, šiaip visi pardavėjai turėtų informuoti, kad tai yra atnaujinta padanga, bet dėja būna, kad žmogus kažkur etiketės apačioje nepamato to užrašo. Tai ir iš principo šiaip matosi jau pats jos, kai restauruota, užlietas yra sluoksnis, jie tikrai neidealiai tai padaro. Nerekomenduočiau restauruotos, tai yra kelios priežastys. Iš tikrųjų mes nežinom, kas yra viduj. Čia yra, tarkim, tas pats kordas, jisai vis tiek dedamas, yra visas tas sluoksnis ant senos padangos, nuimant visą seną į tą likutį, tuos pačius ir šonus. Taigi kordas mes nežinom, kiek jie metų. 10 metų, ar 15, ar 5. Jie čia uždės užspaus tada, kada jinai buvo atnaujinta, bet mes vidaus nežinom, o vis dėlto vis tiek gamintojai per 10 metų rekomenduoja tą sunaudoti. Plius, aišku, vėlgi, restauruotų padangų jos būdavo atveju, kad ir pradeda lūptis tie protektoriai, tai iš tikrųjų mišiniai jie yra irgi greitai dylantis pakankamai, tai šią dieną mažiau sumokat, bet ir turite mažiau iš tikrųjų. Padangos amžius yra nurodomas pailgame tokiame apskritime, vienoje iš padangos pusės, taip yra 26 savaitė 19 metų. Padangos senėjimo visas procesas prasideda tada, kai mes ją pradedam eksploatuoti. Pats pagrindinis, kai jinai gauna visus krūvius. Ir tą patį pasipriešinimą, vandenį, druskas gauna, bet tada jinai pradeda vykti cheminės reakcijos, kaip sakau. Tai irgi yra produktas iš daug sudedamųjų. Ir jinai va, pradžia tada, jeigu jinai sandėliuojama tvarkingai, aišku, ne lauke, ne kažkur, niekas nevyksta. Kad jinai kietėja, jeigu tai buvo kieto mišinio padanga, tai ir jinai bus kieta. Jeigu tai buvo minkšto mišinio padanga, jinai ir po 4, ir po 5 metų jinai bus minkšta. Su ja nieko neatsitinka. Aišku, visi nori, kaip sakau, gamintojai šiaip rekomenduoja per 10 metų suvažinėti padangą. Tai mes, nu, mes tikrai niekada tos padangos per tiek laiko, nu, tiek laiko neeksploatuojam. 2-3 metai dabar su dabartiniu judėjimu. Kalbant apie žemynės padangas, šios parodymus iš principo reikėtų pamiršti ir juos nežiūrėti. Kodėl? Tai yra pagrindinis vienas iš parametrų šlapia kelio danga. Tačiau žiemai mums reikia būtent slidžios kelio dangos parametrų, kur čia nenurodoma. Kuo minkštesnė padanga, tuo šis parametras eina žemyn. Atitinkamai ir su pasipriešinimu riedėjimui. Kuo grubesnis raštas, geresnis išmetimas purvo, šis parametras taip pat eina žemyn. Dygliuotom padangom jie aplamai yra neprivalomi. Čia jau raidžių nebėra tiek. Vėlgi, kuo geresnis išmetimas, atitinkamai padanga garsesnė. Siūlyčiau neužsidarius kažkur kambaryje užsakinėt padangas, bet atvažiuot pasitart pas specialistus ir galit net kitu atveju ir sutaupyti.